Sausumos pajėgų pratybos pasitikėjimas 2025 metai vyksta jau eilę metų. Šiais metais mes vykdom pratybas nuo spalio 4 iki 12 dienos Šiaulių ir Panevėžio regionuose. Šiais metais pratybose dalyvauja sąjungininkų komandos iš Vokietijos ir Nyderlandų kariuomenių. Šiuose pratybose pagrindiniai informacinių veiksmų vienetų uždaviniai yra sukurti sąveiką su civilinėm institucijom per karo komendatūrų valdybų vienetus. Taip pat labai svarbu yra atlikti civilinės aplinkos vertinimo atnaujinimus ir žinoma, kas svarbiam yra svarbiausia, pasitreniruoti susitikimų vykdymo procedūras. Kalba Lietuvos kariuomenė. Visi šiuolaikiniai konfliktai rodo, kad karai betarpiškai paliečia ir visuomenę, ir civilę aplinką, ir visos kariuomenės labai remiasi visuomenės palaikymu. Tai neišimtis yra Lietuva, mūsų planuose yra svarbus dalykas visuomenės įsitraukimas į gynybą ir kariuomenės palaikymas bei parama. So from my point of view, the exercise is very good and very fruitful. And the difference of this exercises is we are working in a real environment. So it's not that scripted or stuff like that. So the TCT's got real information from the real environment, from the persons who are responsible. These are not actors. That's very important, very fruitful. And we've got a deep dive into it and a better impression here.